Suprantat, yra ypač pirma pusė, yra sunku žaisti išvykoj, išvykoj ypač su komanda, kuri po pirmo kėlinio buvo įmetus 78% tritaškius. Ir ne tai, kad ten iš 5-4 ar kavo, man atrodo, iš 14-11. Suprantat, sutinku, kad jie metė daug tritaškių, laisvų, viską, bet 11 iš 14, mums labai, ir mes, galima sakyti, ir mes gerai metėm, bet tokia pradžioje, kaip sakant, buvo be gynybos ta žaidimas. Ir realiai jie tą gynybos žaidimą geriau žaidė. Aišku, sunku mūsų naujiem žmonėm, dar norėjau pat, kaip ir šitą mūsų Kervinui dar, sunku, nes tų derinių nežino, kaip dengtis, tai ten, jeigu matė, didžiausios klaidos ir buvo, kai jie žaidė. Bet viso to, sakau, pirmą kartą šį sezoną tikrai galite ieškoti, kada norit, buvo tikrai daug apmaudžių, kaip sakant, dalykų, pralaimėdavom ir teisėjų klaidų, bet šiandien aš galiu pasakyti, likus pusantros minutės teisėjai iš vis paleido rungtynės. Būtų daug gražiau, kaip sakant, žiūrėtų ir žiūrovom ir visiems, kai minutė 26 taškai ir iki galo, nu, būtum pralaimėję, viskas gerai. Bet dabar su ta nesportinė pražanga išlėmė visą. Mano jau ta technija supratau, kad tai nieko nereiškia. Vienas tas taškas nieko nereiškia. Realiai minutėje 20 paėmusi įsprendė visą reikalą. Ir aš galiu pasakyti, nu, nežinau. Nu, aš manau, visas rungtynės neblogai, lyg tai šitą švilpį, lyg tai buvo vis kaip visą laiką klaidų. Bet taip galia tokias padaryti klaidas. Dar reikės pasižiūrėti ir to malo. Tą nesportinę baudą. Baudos aikšteliai, prieky žmogus stovi, nu, aš nežinau. Ten, bet aš nesiginčinau dėl to, bet ta bauda, nežinau, man labai, kaip sakant, gal aš čia daug šneku, bet labai, kaip sakant, nu, skaudu, kad mes nuo minus 16 taškų sugebėjom atsigauti ir realiai metėm tokį iššūkį. Ir aš po rungtynių teisėjo paklausiu, jeigu techninės duodi Justui, kodėl Lavrinovičiui neduodi? Kai jis padarė baudą, nukrito, užsiėmė už galvos. Jis man atsako, jis paskui atsiprašė. Nu, tai palaukit. Tai jūs tas irgi po to galėjo atsiprašyti, kad techninės negavo. Nu, aš manau, aišku, negalima sakyti, kad čia dėl teisėjų, bet aš manau, rungtynės yra daug gražiau, kai jos baigėsi, neturint pretenzijų ir be tokio, kaip sakant, šou, kur mes čia treneris tą techninę gauna, gal žiūrovam įdomiau yra žiūrėti. Suprantat? Bet nežinau, šaunuoliai vyrai, galiu pasakyti antrą pusę, žiūrėkit, mes laimėjom net kamuolius. Būdami iškrito Žukauskas, kur startė buvo, mes vėl su tuo pačiu sąstatu žaidėm. Ir pažiūrėkit, su kuo mes žaidėm, mes realiai šiandien žaidėm be pirmų numerių. Be pirmų numerių, sutinka. Dimša, Edvinas žaidė pirmais numeriais. Tai reiškia, toj komandoj potencialo tikrai yra. Tiek. Aš neatsinaujinau jam kažkas nugarą, nežinau, nu čia žinot, visą mėnesį, kaip sakant, nieko nedarė, o dabar, kaip sakant, gydėsi tą, lyg tai turėjo sustiprinti ir viską, nežinau. Ne, nuklausykit, nu negali tai būti, aš jums pasakysiu, kad žmonės, pažiūrėkit, atvažiavo Kervinas, jisai pirmas rungtynės, jis, da toks jau gero meistriškumo realiai žaidėjas. Ką aš nekėti apie juos, kurie Europoje nebuvo ir 16-19 metų. Aš galiu pasakyti, pažiūrėkit, išėjo jaunesnis, jis kaip be būtų aišku, tie tokie metimai, tas antras jis įsuko, bet pažiūrėkit, kiek jis tokio davė, nu, kaip sakant, tokio energijos tokios, perėmė kamulį, bėgo ten. Aš galvoju, suprantat, yra, jiem reikia suprast, kaip gintis yra svarbiausia, kai jie išeina mums labai, labai sunku, nes mes realiai dabar tas dienas dirbom tik ant polimo, kiek jiem parodyt, kaip ten polimas viskas. Gynyboj išaiškinom, kaip tik tai keičiamės, supranta, nes pirmuose, tai aš manau, kažkiek nuėmė, važiuokit, Lamelo žaidė 5, o Landželo apie 10 minučių. Vis tiek nuėmė 15 minučių kitų žmonių. Ne, aš suprasčiau, aš jų gal ir taip būtum nerizikavęs, bet šiandien nei vienas, nei Lukašovas, nei Maceina, nei Ivanauskas, tie mūsų žaidėjai neduoda energijos. Ant Dimša, Edvinas, va, blemba, jie gynės, jie kažkaip, nu, nežinau, kas yra, nu, mes
šnekom su Denisu dabar, jisai pasiima, nu nežinau, negali taip žaisti, pagrindinis žaidėjas. Bet sakau, galiu vyrus tikrai, tuos, kurie atidavė, tikrai galiu pagirti, aš manau, ir žiūrovom būtų, buvo daug įdomiau žiūrėti, kaip mes kažkiek desivijom kažkokią intrigą pasidarę. Sveikinu komandos ir galius su pergalė, šiandien gausiai buvo susirinkę ir labai aktyviai mus palaikė, mes labai džiaugiamės matydami pilną salę. Ir džiaugiamės pergalę, džiaugiamės taškų turnyrinėje lentelėje. Jeigu kalbėti apie žaidimo kokybę, tai aišku, norėtųsi, kad jis būtų aukštesnė. Ir manau, kad mes galim ją pagerinti, žinom kaip ir stengsimės dieną iš dienos tai padaryti. Na, jeigu konkrečiai apie rungtynes, tai Vytautas mus įpynė į savo stilių, į savo krepšinį. Ir mes, kaip sakoma, buvom šiandieną, sekėme juos. Ne mes diktavom sąlygas, nors mes ir, reiškia, pirmavom rezultate, tačiau mes žaidėme jų krepšinį. Na, ir dėl to gavosi toks vaizdas, koks buvo, ką visi matėm. Ar esu patenkintas tašku taip, pergalė taip, žaidimu ne. Taip, matau, galbūt dėl to aš esu šiek tiek šiandien šios dienos rungtynėmis nusivylęs, nes tikrai vyrai treniruojasi labai gerai ir man atrodo, jiems patinka tas žaidimas, kurį mes žaidžiam, bet mes šiandieną nežaidėm to žaidimo, tas yra blogiausia. Gynyba? Ne tik gynyba ir puolimas. Mes šiandieną žaidėm tą vadinamą streetbolą ir mes prie jų taikėmės, ne jie prie mūsų, tai tas yra blogai. Čia Amerikos televizija, jis ir Lietuvos. Na, aš dar tiksliai nežinau, bet nemanau, kad būtų labai kas, reiškia, pavojingo. Aš manau, kad kryptelėjo čiurną ir tiek. Lorenzo šiandieną buvo kaip ir pusiau pasirengęs, bet aš nenorėjau rizikuoti. Ir tarp kitko, jeigu kalbėt apie Lorenzo, tai šiandien buvo reikalingas. Su savo, reiškia, smegeninė ir ramių tokių, reiškia, šaltų protų šiandien jis buvo mums labai reikalingas, bet aš nenorėjau rizikuoti. Aš laukiu, kol jis visiškai pasveiks, nes jo trauma yra pavojinga. Jeigu jinai pradės kartotis, tai liūdni popieriai bus. Tai mes taip tarėmės, kad jeigu aš jau būsiu baisioji trouble, tai aš įleisiu. Bet kadangi trouble nebuvo, mes, kaip sakoma, laikėm juos per atstumą, tai aš rizikavau, nerizikavau ir neleidau jie iš ten. Vyksta, tai žinot, kiekvienoj komandoj turbūt yra minčių ir kiekvieno komanda dairosi. Ir jeigu atsirastų kažkoks, reiškia, dėmesio vertas žaidėjas, kuris tiktų į mūsų komandą, prie mūsų stiliaus, procesas vyksta. Taip, taip. Mes šiandieną žaidėm tokį ne savo žaidimą ir turbūt reikėjo daugiau patyrusių žaidėjų aikštelėje prie šito žaidimo, kuris šiandieną vyko. Sugrįžot į LKL, kaip galima palyginti, anuos metus Žalgirio vadovaujant, lygis? Aš jau pasikartuosiu turbūt, bet lyga yra išaugusi, žaidimo kokybė yra tikrai labai išaugusi ir manau, kad lyga vystosi teisinga kryptimi ir įdomu yra dirbti, įdomu yra žiūrėti rungtynes, aš jau žiūrėjau ir būdamas užsienyje, labai šaunu, kad mūsų lyga stiprėja, labai šaunu. Taigi, ko reikia, kad Lietkabelis lygtų tokiu pačiu, kaip ir praėjusi sezone toje pačioje ar aukštesnėje vietoje, ko trūksta? Daugiau taškų įmesti ir mažiau praleisti. Krepšinis labai paprastas yra žaidimas, nes skaičiuojama yra, viskas yra, kaip sakoma, de facto. Dailiajam čia žymę gali ten balų pridėti nuimti, o krepšinėje viskas aišku, jis kylė pataikiai, ten neleido įmesti ir tu laimėjai. Tai gal žaidėjai dar neperprato jūsų schemo, nurodymo, juk žaidimas kitoks? Tai jeigu jūs sakote, kad kitoks, reiškia jau gerai, reiškia jau perprato. O ar jį galima tobulinti, tai būtina tobulinti ir mes tengiamės tą daryti dieną iš dienos. Vienas manimų, ką
Lietuvos krepšinio lygai suteikė brolių galų fenomenas? Na, nežinau, kaip čia išsireišti lietuviškiau ar teisingiau. Reklama. Reklama, ta šau, kuris. Tai gal ir nėra blogai. Žinot, čia. Ar aš norėčiau savo komandai turėti yra kitą medalio pusę, to jūs manęs neklauskite, o šiaip ką, nu, garsą, ką davė garsą. Nu, krepšinės pramoga. Arba profesija, jums pramoga, man profesija. Treneri, vienų komandos treneris buvo nepatenkintas teisėjų darbą, kaip jūs vertinate? Pirmas dalykas, tai aš nenoriu vertinti teisėjų darbą. Ir jūs žinote, tikrai aš niekart nesu pradęs savitvardos po rungtynių ir niekada nesu kritikavęs teisėjų. Todėl, kad teisėjai gali klysti, kai jie yra žmonės. Taip kaip ir treneris suklysta, kaip žaidėjas suklysta. Ir aš, man labai nepatinka, kada treneriai apeliuoja į teisėjavimą. O ten buvo labai konkreti situacija ir kas supranta šiek tiek krepšinį, viskas aišku, kodėl ten taip kas įvyko. Taip, kad čia nėra ką komentuoti. Kas supranta, tas supranta, o jeigu kas ne, tai tam ir neišaiškinsi. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.